Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kai treneri vėl užtikrina pergalę, man atrodo ramesnė. Geresnės, kokybiškesnės rungtynės abiejose pusėse. Geriau kontroliavom rungtynės, tos tokios nebuvo mažiau bangavimų negu praeitos rungtynėse. Ir sakyčiau, gynybinė prasme gana neblogai gavosi mūsų gynybos, tiek vadinami off-ballai, be kamulio situacijos, tiek pick-and-rollinės situacijos, ko varžovai išsiskiria ir vieną iš jų lyderių iš vis palikom su nuliu taškų, kas yra labai geras rezultatas. Pako Krūsų 10 taškų, manau, kad irgi neblogas kaip tokio lygio skoreriui, taip kad geros rungtynės, bet išėjom į kitą etapą, bet žinom, kad tai nieko nereiškia. Dabar visas smagumas prasidės sekančiose rungtynėse ir ko gilyn į mišką, to daugiau medžių, taip kad bus sunkiau, bet manau, kad esam pasiruošę. Tikėjomės, pergalės tikėjomės, taškų skirtumas nesvarbu, svarbu tenkino kokybę, tenkino energiją, kokią turėjom, taip kad viską kontroliavom. Vakar sakė, kad nenorit matyti tokių klaidų, kai buvo rungtynėse su Egiptu, ar išsipildė šis jūsų prašymas? Išsipildė antri šansai ir pick and roll gynyba ir šitų klaidų šiandien išvengėm. Matome gražų žaidimą, perdavimus per nugarą, tolimus tokius perdavimus amerikietiško futbolo. Leidžia tą komandą įmėgauti skripšnio? Na, leidžiam, norim pelnyti pigius taškus, greitus taškus. Kažkiek iš to atsiranda klaidų, tai nesmagu dėl to, bet na, šiandien gana gerai gavosi tas vadinamas perėjimas iš gynybos į polimą, greitas polimas, taip kad nestabdėm ir leidom komandai tą žaisti. Ar buvo papildomas akcentas dėl meksikiečių geresnės sudėties ir mažesnės rotacijos reikštis, kad tas atakas ir nuvargintis, kad jis vėl žaisti? Tokio nurodymo nebuvo, buvo nurodymas, kurios žmonės atakuojam, kurios varginam gynėjus. Ir tas pats Margeris, kuris vakar išėjo rezultatyviausias, šiandien su nuliu taškų, bet padarė didelį darbą gynyboj, jau antri batai plyšo, taip kad prie jo plius minus buvo geras, taip kad visi dideli gerai leidės po krepšių šiandien, ko kartais truko. Anksčiau, na, manau, kad padarėm gerą darbą. Normandas rungtynės būtent ir pradėjo, startinio penkite priešininkai pirmajame, čia buvo akcentas jo gynyba prieš nužalų perimetro lyderius. Tai buvo akcentas prieš Pako Krūsų. Matėm labai nemažai daug kitikos iš tiesioginių taškų, iš Roko Jokubaičio pusės, iš Karniausko judesių pausta. Čia buvo planas atakuoti mažesnė, žemesnė, šiek tiek manyje vykė? Buvo, jų žaidėjas greitas, bet mažas, tai tokia opcija buvo. Karo Jokubaitį, prieš tai nulis buvo metimų iš žaidimo, tai kurių šiek tiek pirmasis super kilinys, tokį bendrą įspūdį iš atsakymės. Ach, jeigu matėt, tai šiandien smagu dėl tų žaidėjų, kurie įsilėjo į žaidimą, tas pats Rokas gal jautėsi nejaukiai po pirmų rungtynių, bet šiandien pajuto laisvę ir pajuto savo žaidimą, tai tikiuosi, kad jis ir toliau taip žais, nes jis mums yra labai svarbus. Jo Kalnyje būsimas Lietuvos taipinės varžovas kažkuo nustebino per pirmosius viso susitikimus šiame. Be abejo, kol kas akcentavimės į tos varžovus, kurios žaidėm, bet Jutkalnyje labai fiziška komanda, nieko naujo nepasakysiu, ją labai pakeitė Vučevič. Tarptautinė lygio NBA žaidėjas, taip kad žymiai stipresnė komanda ir bus kiti uždaviniai ir kitoks krepšinis. Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.